Молодец. Маш, аж сейчас. Давай. Суринг нас. Ты мы с там возьмем, а? С там. Это был я лупа и я. Ready? Давай. Нам еще. Dar vieną mašį. Va, šešia, ši kitą. Dar jau iš šono pušina. Žiūrėjau, pelose jo. Pelose mum ir pušins. Ja, girdžiu, tvaro. Aha, tvaro. Trešit. A, jau kiti yra. Nugara. Pragu. Nuėmė, nugara yra tenai. Jaučia mane. Jaučia mane. Galia. Vienumė. Damušinėkit jūs. Vien. Ok, ok. Kel, kel, kel. Ai, jeba. Kelsiu. Kiti ateisto, kiti. Gilinasi.